Labadiena, aš esu Andrius Jurkevičius, Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriaus mokslo darbuotojas. Šioje paskaitoje norėčiau skirti dėmesį tam tikriems 14-16 amžių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijos aspektams, kurie galėtų padėti geriau pažinti šios valstybės istoriją ir valdžios formavimo mechanizmus. Dar mokyklos suole Lietuvos vaikai sužino, kad 13 amžiuje susikūrusi Lietuvos valstybė sparčiai plėtėsi į rytus bei pietus. Ir mano minėtų 14-16 amžių laikotarpiu apėmė žymiai didesnę teritoriją nei šiandieninė Lietuvos Respublika. Lietuvoje plačiai žinomas teiginys, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė Vytauto didžiojo valdymo laikais, tai yra 14 amžiaus pabaigoje, 15 amžiaus pradžioje, plitėjo nuo Baltijos iki Juodosios jūros. Į šios valstybės sudėtį tuo metu įėjo dabartiniai Lietuvai, Baltarusijai, Rusijai, Ukrainai, Lenkijai priklausiusios teritorijos. Šiandien norėčiau plačiau pakalbėti ne apie visą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritoriją, o apie tris jos regionus, kuriuos tyrinėju jau ne vienerius metus – Smolensko, Polocko ir Vitebsko žemės. Smolenskas šiuo metu priklauso Rusijos federacijai, o Polockas ir Vitebskas Baltarusijos Respublikai. Šie trys regionai pirmo ir antro tūkstantmečių po Kristaus sandūroje priklausė rytų slavų valstybiniam dariniui – Kijevo Rusijai. Vėliau Kijevo Rusija suskilo į atskiras kunigaikštystės, tarp kurių buvo ir Smolensko, Polocko bei Vitebsko kunigaikštystės, dar kitaip vadintos žemėmis. Polockas ir Vitebskas prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės buvo prijungti maždaug 14 amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais, o Smolenskas 14-15 amžių sanduroje. Žinoma, be karinio spaudimo neapsieita, ypač tas akivaizdu Smolensko atveju. 1395 metais Vytauto didžiojo kariuomenės užimto Smolensko gyventojai 1401 metais, tai yra po 6 metų, sugebėjo trumpam atkurti nepriklausomybę. Tačiau 1404 metais Vytautas didysis antrą kartą pasinaudojęs karinę jėgą užėmė Smolenską. Visgi labiau norėčiau pakalbėti ne apie Smolensko, Polocko ir Vitebsko žemių prijungimo prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės aplinkybės, o apie šių trijų regionų integracijos procesą. Kitaip tariant, vienas iš labiausiai mane dominančių klausimų – kokių priemonių ėmėsi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės centrinė valdžia, kad įsitvirtintų naujai prijungtuose regionuose. Smolensko, Polocko ir Vitebsko žemių gyventojų daugumą 14-16 amžiais sudarė rytų slavų etnosas, kuris šiuolaikinėje istoriografijoje vadinamas rusėnais. Dominuojanti konfesija šiose žemėse buvo stačiatikybė. Lietuvos didieji kunigaikščiai iki 14 amžiaus pabaigos buvo pagonis, o vėliau katalikai. Taigi jiems Smolensko, Polocko ir Vitebsko žemių gyventojai buvo kitatikiai. Natūraliai kyla klausimas, ar dėl to nekildavo konfliktų. Šioje vietoje vertėtų prisiminti kitą gajų teiginį apie Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Jog šioje valstybėje taikiai sugyveno įvairių tikėjimų žmonės. Be abejo, paskiruose valstybės vietose būta įvairių nesutarimų dėl išpažįstamo tikėjimo, o Lietuvos didieji kunigaikščiai nuo 14 amžiaus pabaigos labiausiai rėmė būtent katalikų bažnyčią. Tačiau siekiant išlaikyti stabilumą skirtingus etnosus ir konfesijas vienijančioje valstybėje, tolerancija buvo būtina sąlyga. Iš 16 amžiaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kanceliarijos dokumentų, tai yra Lietuvos metrikos aktų, sužinome, jog Lietuvos didieji kunigaikščiai, nors ir išpažinę katalikybę, globojo stačiatikių bažnyčią ne tik Smolensko, Polocko ir Vitebsko, bet ir kitose rusieniškose valstybės žemėse. O šių žemių gyventojai stačiatikiai vertino Lietuvos didieji kunigaikščiai kaip savo, o ne svetimą valdovą. Ypač aiškiai tai matome kriziniais Lietuvos didžiai kunigaikštystėj laikotarpiais. 15 amžiaus pabaigoje prasidėjus nuolatiniams karams su Maskvos didžiaja kunigaikštyste, tai yra būsimąja Rusijos valstybė,
Smolensko, Polocko ir Vitebsko žemių gyventojai nekartą rodė lojalumą Lietuvos didiesiems kunigaikščiams ir aktyviai gynė savo žemės nuo Maskvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenės antpolių. Tiesa, šiai valstybei visgi pavyko užkariauti Smolensko 1514 metais ir Polocko 1563 metais, tačiau tai buvo padaryta panaudojus karinę jėgą. Dar daugiau, net ir po to dalis Smolensko ir Polocko žemių gyventojų liko lojalus Lietuvos didiesiems kunigaikščiams ir iš Maskvos didžiosios kunigaikštystės okupuotų teritorijų pasitraukė į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemes. Tad kaip Lietuvos didieji kunigaikščiai sugebėjo išugdyti ir palaikyti savo pavaldinių lojalumą? Vienas iš pirmųjų žingsnių, kurių imdavosi Lietuvos didieji kunigaikščiai naujai prijungtose prie valstybės žemėse, tai naujos administracijos suformavimas. Iki 14 amžiaus pabaigos užimtos žemės dažnai būdavo patikimos valdyti valdančiosios Gediminaičių dinastijos nariams. Jie būdavo traktuojami ne kaip pareigūnai, bet kaip pusiau savarankiški savo valdomų žemių valdovai. Tačiau 14 amžiaus pabaigoje tendencijos pasikeitė. Paskirų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regionų svarbiausiose pilyse imta skirti Lietuvos didžiajam kunigaikščiui pavaldžius pareigūnus, vadintus vietininkais arba seniūnais. Šiais pareigūnais būdavo skiriami kunigaikščių arba bajorų sluoksniams priklausę asmenys. Mano atlikti tyrimai rodo, kad vietininkais ir seniūnais Smolensko, Polocko bei Vitebsko pilyse dažniausiai tapdavo nevietinės kilmės asmenys, neretai lietuviai. Šias pareigas galėjo užimti tiek katalikai, tiek ir stačiatikiai. Dauguma kitų žemesnių pareigybių Smolensko, Polocko ir Vitebsko žemėse dažnai gaudavo vietinės kilmės asmenys, dažniausiai stačiatikiai. Taigi skirtingos kilmės ir tikėjimo vietos valdžios pareigūnai tapdavo jungiamąją grandimi tarp Lietuvos didžiojo kunigaikščio ir prijungtų žemių gyventojų. Be abejo, valdžios struktūrų formavimasis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regionuose ne visuomet vykdavo sklandžiai. Kaip minėjau, Smolensko gyventojai 1401 metais sugebėjo trumpam atsikratyti Lietuvos didžiojo kunigaikščio valdžios. Be to, 15 amžiaus 4 dešimtmetyje ir 5 dešimtmečio pradžioje Lietuvos didžiojo kunigaikštystė buvo apėmusi politinė krizė, kuri grėsė valstybės suskilimu į atskiras dalis. Apie tai ypač byloja 1440 metais kilęs Smolensko gyventojų sukilimas. Tačiau tais pačiais metais Lietuvos didžiojo kunigaikščio sostą užėmus Kazimierui Jogailaičiui, Smolenske ir kituose Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regionuose įsiplieskusius neramumus pavyko numalšinti. Nemaža dalimi padėties stabilizavimą lėmė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės centrinės valdžios pasiekti susitarimai su regionų visuomenėmis. Lietuvos didysis kunigaikštis Kazimieras 15 amžiaus viduryje daugumai valstybės regionų, tarp jų ir Smolensko, Polocko bei Vitebsko žemėms, suteikė specialias privilegijas, kuriomis buvo patvirtintos pagrindinės vietos gyventojų teisės. Vėlesni Lietuvos didieji kunigaikščiai patvirtindavo šias Kazimiero Jogailaičio išduotas privilegijas. Reikia pasakyti, kad šios privilegijos reikšmingai prisidėjo integruojant Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemės, jų gyventojai Lietuvos didžiojo kunigaikščio asmenyje matė savo teisių garantą. Tiesa, 15-16 amžiais neretai pasitaikydavo atvejų, kuomet Lietuvos didžiojo kunigaikščio paskirti regioniniai pareigūnai imdavo pažeidinėti vietos gyventojų teises. Tačiau pasiskundę dėl tokių dalykų asmenys paprastai sulaukdavo Lietuvos didžiojo kunigaikščio palaikymo ir privilegijomis garantuotų teisių raštiško patvirtinimo. Kaip ir dabar, taip ir anuomet rašytiniai dokumentai turėjo realią juridinę galią. Net ir Lietuvos didieji kunigaikščiai turėjo paisyti savo išduodamų įstatymų bei privilegijų. 14 amžiaus pabaigoje 16 amžiais Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje sparčiai formavosi luominė visuomenė su valdančiuoju bajorų luomu priešakyje. Šį luomą sudarė kunigaikščių ir bajorų socialiniai sluoksniai. Kaip minėjau, Lietuvos didieji kunigaikščiai nuo 14 amžiaus pabaigos buvo katalikai. Tad 14 amžiaus pabaigoje, 15 amžiaus pradžioje buvo saugomas pirmiausia katalikų teisės.
1387 ir 1413 metais Lietuvos didieji kunigaikščiai Jogaila ir Vytautas suteikė specialias privilegijas, kurios buvo skirtos tik bajorams katalikams, bet ne stačiatikiams. Todėl stačiatikių Rusėnų žemėse, taip pat ir Smolenske, Polocke bei Vitebske, šios privilegijos negalėjo būti įgyvendinamos. Kaip ir anksčiau, šios žemės buvo valdomos pagal paprotinę teisę. Tačiau 1432 metais buvo suteikta privilegija, daugeliu požiūrių sulyginusi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, katalikų ir stačiatikių bajorų teises. Taip buvo padėti pamatai vieningam Lietuvos didžiosios kunigaikštystės bajorų luomo formavimosi procesui, kuris iš esmės buvo baigtas 1566 metais, priėmus antrąjį Lietuvos statutą. Jau užsiminiau apie vietinės administracijos svarbą paskirų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regionų valdyme. Norėčiau dėmesio skirti dar vienam įdomiam klausimui. Kaipgi būdavo siekiama karjeros 14-16 amžiais? Mano atlikti tyrimai rodo, kad svarbiausiomis karjeros prielaidomis tuo laikotarpiu buvo tarnyba Lietuvos didžiojo kunigaikščio dvare, svarbiausių pilių valdytojų, taip pat kitų įtakingų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikų protekcija. 16 amžiaus Lietuvos metrikos knygose galima rasti daugybę dokumentų, kuriais Lietuvos didysis kunigaikštis paskirdavo vieną ar kitą pareigūną. Kaip taisyklė, tokiuose dokumentuose būdavo užsimenama apie įtakingus asmenis, kurie užtardavo į pareigas pretenduojantį asmenį. Tai buvo įprasta tuo metu praktika. Tiesa, reikia pažymėti, kad dalį pareigūnų galėdavo rinkti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regionų gyventojai. Antai 1564-1566 metais, įgyvendinus valstybės administracinę ir teismų reformas, bei 1566 metais priėmus antrąjį Lietuvos statutą, valstybės administracinių vienetų, vadintų pavietais, bajorai įgijo teisę rinkti po 4 kandidatus civilinės bylas nagrinėdavusio žemės teismo teisėjo, pateisėjo ir raštininko pareigoms užimti. Kiekvienos pareigybės atveju Lietuvos didysis kunigaikštis iš 4 jam pasiūlytų kandidatų pasirinkdavo vieną asmenį, ir išduodavo raštišką privilegiją pareigoms užimti. Svarbu pridurti dar ir tai, kad bajorų luomui priklausę asmenys užimdavo daugelį pareigybių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regionuose ir centrinėme valstybės valdymo aparate. Antai mano tiriamų Smolensko, Polocko ir Vitebsko žemių atveju galima išskirti po 14 giminių, kurių nariai iš kartos į kartą išlaikydavo įtaką šiuose regionuose ir užimdavo juose vienokias ar kitokias pareigas. Tiesa, 16 amžiuje vis dažniau pasitaikydavo atvejų, kuomet kuriame nors Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regione šaknis įleisdavo iš kitur atvykusios giminės. Kaip taisyklė, naujų giminių įsitvirtinimą lemdavo santokos su vietos kilmingųjų atstovais ir valdų įsigijimas. Visgi nereikia manyti, kad vietos valdžios pareigybės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regionuose galėdavo gauti tik bajorų luomo atstovai. Kai kurie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestai 15-16 amžiais gavo savivaldos teises, vadintas Magdeburgo teise. Šią teisę gavusių miestų 15-18 amžiais buvo ir Smolensko, Polocko bei Vitebsko žemėse. Savivaldžių miestų gyventojai, miestiečiai turėjo teisę iš savo tarpo rinkti dalį savivaldos pareigūnų. Bendros unifikuotos savivaldžių miestų valdymo sistemos 15-16 amžiais nebuvo. Kiekvieno tokio miesto atveju Lietuvos didysis kunigaikštis išduodavo specialią privilegiją, kurioje būdavo aptariami savivaldos formavimo principai, pareigūnų skirimo tvarka ir kiti svarbiausi su miestų gyvenimu susiję aspektai. Taip bendrais bruožais galima apibūdinti Smolensko, Polocko ir Vitebsko žemių integracijos Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje procesą. Pabaigai norėčiau šiek tiek pakalbėti apie tai, kaip prie šios temos pažinimo prisideda Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje saugomi dokumentai. Be mano jau minėtos Lietuvos metrikos dokumentų esama ir įvairių kitų šaltinių grupių,
Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje galima aptikti itin daug Smolensko, Polocko ir Vitebsko žemių pareigūnų 15-16 amžiais ir vėliau išleistų oficialių dokumentų. Tokių dokumentų esama įvairiuose minėtos skyriaus fonduose, tačiau labiausiai norėčiau išskirti du fondus. Tai yra rankraščių kolekcija B2, fondo numeris 16 ir Vilniaus kapitulos fondo, fondo numeris 43. Dauguma rankraščių kolekcijoje B2 esančių bylų sudaro į atskiras knygas pagal chronologinį principą surišti dokumentai. Iš viso šioje kolekcijoje yra 257 bylos. Tiesa, konkrečią bylą sudarantis dokumentai dažnai yra susiję ne su vienu, kuriuo nors konkrečiu Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regionu, bet pačiomis įvairiausiomis šios valstybės vietovėmis. Tad siekiant surasti informacijos apie norimą vietovę, pavyzdžiui, mano tyrinėjimus Smolensko, Polocko ir Vitebską, teks įdėti nemažai laiko ir pastangų. Tačiau didelė tikimybė, kad pastangos galų gale atsipirks ir pranoks lūkesčius. Vilniaus kapitulos fonde saugomų bylų yra nepalyginamai daugiau, 40 000. Tačiau tai neturėtų išgąsdinti. Informacijos apie norimą vietovę paieškas labai palengvina gerai susisteminti Vilniaus kapitulos fondo kortelių katalogai, kuriuos, kaip ir daugelio kitų rankraščių skyriaus fondų katalogus, galima rasti Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje, Tado Vrublevskio skaitykloje. Pristatant Vilniaus kapitulos fondą, kilesniam klausytojui gali kilti klausimas. Kaipgi katalikiška Vilniaus kapitulos organizacija buvo susijusi su tais Lietuvos didžiosios kunigaikštystės regionais, kuriuose vyravo stačiatikiai. Reikalas tas, kad nuo 14 amžiaus pabaigos katalikų bažnyčios organizacija apėmė ne tik katalikiškas, bet ir stačiatikiškas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemės. Antai Vitebske greta stačiatikių cerkvių ir vienuolynų nuo 15 amžiaus egzistavo katalikų bažnyčia, buvusi katalikiškos Vitebsko parapijos centru. Su šios parapijos administravimu susiję dokumentai ir pateko į Vilniaus kapitulos fondą, jų yra ne vienas šimtas. Kaip jau sakiau, rankraščių kolekcija B2 ir Vilniaus kapitulos fondas toli gražu nėra vieninteliai Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje saugomi fondai, kuriuose galima aptikti vertingos informacijos apie Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir paskirus jos regionus. Tai tik keli iliustratyvus pavyzdžiai, bylojantis apie šioje bibliotekoje saugomą vertingą istorinį palikimą.